Labas vakaras, kai ištinka karas, viskas verčiasi taip, kaip niekada net nesapnavai bloguoju. Tačiau žmogus yra tokia būtybė, pristaiko prie visko gero ir blogo. Aišku, sakoma, prie gero priprantama tikrai greičiau. Tačiau neretai ir gėris tampa blogiu, su kuriuo tenka aršiai kautis. Likite su mumis, laukia gili valanda. Liūdniausia dalis ta turbūt, kad žmogus kreipiasi tik tada, kai jam pasidaro labai blogai. Kai pasidaro sunku vaikščioti, sunku kvėpuoti, kai atsiranda papildomos lygos, kaip padidėjęs kraujospūdis, kaip cukrinis diabetas, atsiranda sanarių bėdos, tada jau kreipiasi ir sako, man yra blogai. Bet kur tu buvai 10 metų? Nes tai atsirado turbūt ne per mėnesį ir ne per metus, tai atsirado per dešimtmečius. Ir čia turbūt toksai retorinis klausimas galbūt, kur tu buvai? Apie 2 savaites aš net nemiegoju, nevalgau, nieko nedarau. Ir va dabar labai gerai atsiminu, kad kovo 3 dieną pas mane buvo baidere. Ir aš nerepetuoju. Aš neturėjau jėgų, man reikia buvo padaryti tam dokumentai ir ties ir ties ir padėti, kaip aš galiu ten padėti savo tėvams išvažiuoti iš Lietuvą, iš Ukrainos, bet jie čia sako, net mes niekur nevažiuosim, užteks, mes ir taip, dabar Lvovė, viskas gerai. Kažkodėl man visą laiką iškyla vaizdinys mintise, kas iš tikrųjų yra tikra problema. Tai ir sulyginu dažniausiai su tokiais baisiais dalykais, tarkim, vaikelis ligoninį arba ten netektis artimojo. Įvairių dalykų, kurie ženkliai yra skausmingesni. Ir kai aš atsispiriu nuo tokių minčių, aš suprantu, kad didžioji dalis apie 90%, ką mes įvardinam kaip stresas, kaip kažkokia tai didžiulė problema, kad nuotaika man sugedo. Man tuomet nublanksta viskas ir aš suprantu, kad mano reakcija, jinai neturėtų būti tokia, kokia aš norėčiau galbūt pirmų impulsų ją pateikti, perteikti. Ir tas man padeda labai smarkiai moduliuoti tą stresą ir atsaką į kažkokią tai situaciją nemalonę. Pastaruoju metu apie maistą kalba visi, kas netingi, o patarimus, kaip lieknėti ir pagerinti sveikatą, irgi dalyja beveik kiekvienas. O profesionaliam dietologui sunku išsiskirti iš patarėjų choro, nes pagydytoja dietologė Dalia Petrauskienė, pripažindama, jog kas kartai turi žaisti, dalydama patarimus ar net asmeninę patirtį. Tačiau gydytoja teigia, iš tiesų stebuklų nebūna, o bet koks maistas gali būti ir vaistas, ir malonumas. Tik viskas priklauso nuo kiekių. Augalinės kilmės. Tai stengiamės šeimoje įtraukti kuo daugiau augalinės kilmės produktų. Kas yra tas gydytojas dietologas, turbūt mažai kas žino. Aš kažkada dariau savo socialinėme tinkle apklausą tokią mini ir klausiau, ar žmonės skiria apskritai iš tuos specialistus gydytojo dietologą, dietistą ir mytybos specialistą. Tai mane, aišku, atsakymų nenustebino, nes dauguma be abejo, kad nežinojo, kuo tai skiriasi. Ką jie rinktųsi, irgi nežino, pagal ką jie rinktųsi. Aš noriu pasakyti, kas mes tokie esame. Gydytojai dietologai, dietistai, sveikos mytybos specialistai ar tiesiog savo moksliai konsultantai mytybos srityje nėra lygi verčiai. Ir turbūt kaip jokioje kitoje srityje šioje nestinga visažinių. Tačiau dietologai įsitikinusi, norint skleisti teisingą žinią, reikia turėti pagrindus ir išmanyti ne tik mytybos madas. Reikia skleisti žinutę, kas yra kas. Ir tada žmogus pats atsirinks, kam atiduoti savo sveikatą, į kokias rankas jisai nori pakliūti. Dietologas visų pirma išsiskiria iš visų kitų specialistų, kurie dirba su mytyba, tai dėl to, kad jis yra visų pirma gydytojas. Ir mes ir turėtume įvardinti, kad tai yra gydytojas dietologas, kuris teisės aktų tvarka yra baigęs 6 metų bendrąsias medicinos studijas ir 3 metų rezidentūros studijas. Būtent todėl gydytojai Daliai Petrauskienei svarbu, kad socialiniuose tinkluose aktyviau veiktų ne reklamoms dirbantis nuomonės formuotojai, bet profesionalūs medikai galintys dalytis mokslo informaciją. Galų gale šiai dienai
iš tiesų labai daug tos tokios dezinformacijos, labai daug specialistų. Ir kas yra įdomiausia dalis turbūt iš to, kad tie specialistai, jie irgi skelbiasi, kad jie gali vertinti kraujo tyrimus, kad jie gali atlikti nebūtus kažkokius tyrimus, kurie mokslu visiškai nepagristi. Ir tai turbūt tame sraute didžiuliame, kai žmogus ieško pagalbos, jis užsikabina už šitų dalykų. Ir tai yra labai žmogiška, aš labai suprantu visus tos žmonės, nes iš tiesų, jeigu tu nežinai, tai tu tiesiog eini pas tą, kuris garsiausiai sako, kad aš tau galiu padėti. Keliasdešimt tūkstančių sekėjų socialiniuose tinkluose turinti dietologė neslepia. Čia komunikuoti pradėjusi dėl to, kad norėjo mokslo teisybės apie sveiką mitybą įpakuotos į patrauklesnį formatą. Tai yra tam tikras mano hobis ir švietėjiška forma, kurią aš pranešu apie tai, ką aš galvoju, kuo aš gyvenu ir kartais noriu ir motyvuoti, parodydama, kad tas gyvenimas turbūt niekieno nėra tobulas. Ir sunkios dienos, savijauta, kažkokie tai gyvenimo įvykiai ir juos turime absoliučiai visi. Ir tai be abejo veikia ir mūsų sveikatos dalykus. Tai, ką mes valgome, taipogi mes renkamės pagal tai, kaip jaučiamės tą dieną. Mes visi absoliučiai esame emociniai valgytojai ir mes to negalim pakeisti. Blogiausias dalykas nutinka tada, kai mes maistą kaip ginklą naudojame savo emocijoms pakeisti. Dalyvavimas socialiniuose tinkluose, pasak dietologės, yra šių dienų būtinybė ir efektyvus būdas kalbėti su žmonėmis. Socialinių tinklų žiūrėtojams iš tiesų patinka vaizdinė medžiaga, jam patinka receptai, tai, kas vyksta kasdien, tai, ką jie gali panaudoti praktiškai. Bet manau, kad nemažiau svarbi dalis yra ta moksliškai pagrįsta informacija, kad žmogui, sakykime, turint problemą, jis aiškiai ją galėtų identifikuoti ir kreiptis į specialistą. Taip pat, aišku, parodyti, kaip kasdienybėje paprastai ir sveikai galima pasigaminti, neužimant labai daug laiko ir neišleidžiant milijoną pinigų tam maistui. Tai čia turbūt pagrindinė dalis, nes kiekvienas nori skaniai ir sveikai maitintis, bet nežino kaip. Ir parodyti, kad iš tiesų visiems mums reikia įdėti labai daug pastangų ir darbo, norint pasiekti bet kokio rezultato. Ar tai būtų su mityba susiję klausimai, ar tai norint keisti savo gyvenimo būdą, ar turėti gerą darbą, turėti gražią šeimą, visur reikalingas darbas. Jisai yra kasdien ir toksai darbas labiausiai su savimi turbūt. Dietologijai dažnai tenka parodyti ir savo kasdienybę, pasidalyti tuo, ką pati randa parduotuvėje arba ką gamina savo šeimai. Pavyzdžiui, šį rytinę vaisių, avokadų ir avižų tyrelę dažnas pusryčių patiekalas jos namuose. Kadangi gydytojas vyras advokatas Donatas Petrauskas prieš kurį laiką numetė keliasdešimt kilogramų, dabar abu stengiasi maitintis itin sveikai. Mano vyras nevalgo kiaušinių, visų pieno produktų, turi alergiją dar medui ir stengiasi riboti cukrų bei gliuteną. Tai čia tokia milžiniška masė. Tai kaip aš sakau, kartais mes čia turim labai tokių aršių diskusijų apie maistą ir net ir susipykstam taip draugiškai. Ir sakau, tai gerai, sakau, jeigu tu toks dietologas, tai tu ir konsultuok. ir čia vėlgi atsiskleidžia ir visuomenės turbūt ta pati situacija, kad visi žino viską ir visi komentuoja viską. Aš jaučiausi labai nuliūdusi, nes atrodo, aš tiek prasimokiau metų ir atsiranda tūkstantis kitų, kurie geriau žino. Paskui su tuo susigyvenau, supratau, kad tai yra tiesiog neišvengiamas dalykas, nes valgome visi kasdien ir valgysim visi kasdien ir visi visada turėsim savo teorijų. Tai labiausiai turbūt, vat ir kai ateina pacientas, tai svarbiausia suprasti, kad reikia ir jo pusės išklausyti. Ir kad mes kartu padarytume tą sprendimą, kaip jam dabar maitintis. Gydytoja sako puikiai suprantanti, kodėl dažnas antsvorio ar su tuo susijusių ligų turintis pacientas mieliau renkasi klausytis turėjusio tokių pat problemų. Atrodo, kad jisai labiau tave supras, kad jisai labiau tave parems, žino, kokioje tu situacijoje esi. Tačiau iš mano asmeninės patirties, tai aš ir pati esu taipogi turėjusi antsvorį vaikystėje ir galbūt, kaip ir sako, kad kiekvienas specialistas renkasi kažkiek specializaciją pagal save. Tai matyt, taip ir atsitiko, kad link šitos specialybės nukrypau dėl to, kad ir pati turėjau nemažai problemų su antsvariu. Taip pat visada turėjau labai prastą odos būklę, tai aknę, kurią taip pat pavyksta kontroliuoti mitybos ir gyvenimo būdo pagalba. Paaugliška dalios patirtis paskatino rinktis gydytojos dietologės profesiją.
O keleri darbo metai valstybinėje poliklinikoje įkvėpė ieškoti kelių, kaip pacientams iš tiesų skirti laiko ir dėmesio. Tie kiekiai galbūt valstybinėse įstaigose, kuriais reikia dirbti ir kiek pacientų priimti, jie neužtikrina pačio specialisto darbo kokybės. Aš pamenu laikus, kuomet dirbdavau poliklinikoje ir per dieną priimdavau 20 pacientų. Tai apie kokią kokybę mes galime kalbėti? Tai yra tiesiog prabėgom, užsidedi pliusą, kad pakonsultavai ir traukinys važiuoja tolyn. Mums visiems reikia, kad mes kažkam rūpėtume. Tai yra pagrindinis žmogaus poreikis. O jeigu tu nueini pas gydytoją ir jauti, kad tu jam nerūpi, kad jam neįdomu, be abejo, kad tu jautiesi ir nusivylęs, tiek ir savimi, tiek ir tą gydymo įstaigą, ir pačių specialistų. Ir tada toks įgaunasi užburtas ratas. Taip jau susiklostė, kad beveik tuo pat metu gimė du Dalios kūdikiai – dukrytė Saulė ir išsvajotas dietologijos centras. Visi žino, laviruoti tarp šeimos ir veiklos gana sudėtinga. Tačiau dar kuriam laiko atidėti 5 metus brandintą svajonę, gydytoja atrodė nebeįmanoma. Pajėgas ir mintis sujungė 3 kolegos atidarė dietologijos centrą. Bet gydant antsvorį ar mitybos sutrikimų turinti žmogų, neužtenka vien pasakyti, ką jam valgyti ir ko ne. Mūsų kūnas nėra tik tai skrandis, nėra tik tai smegenis arba tik tai kojos. Mūsų kūnas yra visa visuma. Todėl dietologo užduotis turbūt ir yra balansuoti visų pirma tarp populiariųjų mitų, dietų ir tendencijų, kartu sujungiant mokslų pagrįstą informaciją ir turint tam tikrą holistinį požiūrį į žmogų. Kad jis nėra tik tai vienas, kuris atėjo pas tave, aš jam išrašiau receptą ir jis išėjo. Apie 70% pacientų, kurie kreipiasi, jiems reikia psichoterapeuto pagalbos. Ir dar mūsų visuomenėje galbūt nėra taip įprasta. Galbūt yra daug neigimo apie tai, kad mes jaučiamės blogai. Bet iš praktikos galiu pasakyti, kad pacientai, kurie lankosi kartu pas gydytoją dietologą, kartu su psichoterapeutu, rezultatai jie yra reikšmingai skirtingi. Daugiau nei 6 metus šioje srityje dirbantį gydytoją sako, liūdniausia, kai tenka gelbėti žmonės atėjusius po netikrų specialistų gydymo ir su dar didesnėmis sveikatos problemomis. Tai sakykime, ta jautrioji grupė kaip onkologiniai pacientai, jie iš tiesų yra labai pasimetę ir nori padaryti viską dėl savęs, jų artimieji nori padaryti viską dėl jų ir tuomet pasitelkiama labai tikrai tokia pseudo informacija, kuri juos nuveda iki badavimo, iki labai keistų dietų pasirinkimų. Na, o suprasti, kodėl reikia eiti pas gydytojo dietologą tokiu atveju, nes jums reikia kaip tik būti kuo stipresniam. Sergant onkologinė liga, mes turime kovoti ne tik tai su pačia liga, bet mes turime išgyventi chemoterapiją, mes turime išgyventi laikotarpius tarp chemoterapijų ir čia yra labai labai svarbi mitybos terapija. Kadangi yra atlikta studija, kuri rodo, jog 21% onkologinių pacientų miršta ne dėl to, kad jie serga vėžiu, o nuo mitybos nepakankamumo. Reiškia, kad jie yra persilpni išgyventi visas gydymo stadijas. Gydytoja įsitikinusi, nes sveika mityba skatina lėtines ligas, bet daugumą jų galima gydyti sureguliavus racioną. Ir nuo antikos laikų jau pripažįstama, tas pat maistas žmogui gali būti ir vaistas, ir bėda. Visas maistas yra valgomas, visas maistas yra geras, tik tais kokiais kiekiais mes jį valgysim, kaip dažnai mes jį valgysim. Nes kartais maistas, tas, kuris kelia emocijas, mums yra gyvybiškai svarbus. Pavyzdžiui, tas pats švenčių maistas, tradicinis močiutės ar mamos pyragas, jisai sukelia tikrai tą emociją, kurios būtent tuo metu mums reikia. Ir nereikia to maisto nurašyti, jisai yra geras. Tik tais jo reikia mėgautis retkarčiais ir būtent mėgautis. To nereikia daryti kasdien. Mes ir suteikėme savo su būtent maistu energiją arba energijos stoką. Mes veikiame prieš uždegimiškai arba skatiname uždegiminį procesą. Tai kitaip ir negali būti. Vadinasi, tai yra vaistas. Kryme gimusiai Prima balerinai Olesiai Šaitanovai praėję metai buvo itin sunkus.
Karas jos gimtojo Ukrainoje stipriai sujaukė gyvenimą jau 5 metus kuriama Lietuvoje. Ėmus rinkti paramą tėvynainiams, be galo išgyvenau dėl savo tėvų likusių Ukrainoje. Olesija jaudinasi, kaip šokti, kai nežinai, ar artimieji gyvi, kai kare žūsta kolegos baleto žvaigždės. Tačiau ilgainiui ji suprato, tik pati gali pasirūpinti savo psichologinę būklę ir stipriai susiimti. Nuo karo pradžios aš atsimenu vasario, kovo mėnesį, man buvo ir panikos atakos, ir aš verkiau visą laiką, ir aš supratau, kad viskas, aš negaliu taip gyventi, Olesia, taip negalima. Arba tu daryk kažką, arba tu verk. Visas karo detales ukrainietė jau 5 metus nacionalinio operos ir baleto teatro prima balerina Olesia Šaitanova didžiai seka. Ukrainoje iki šiol likė jos tėvai. Nors iki balerinos namų yra per 1000 kilometrų, vasaro 24 rytą ją pažadino ne bombos. Olesija sako, to ryto nepamirš visą gyvenimą. Aš atsimenu ir man dabar va, rankos dreba dėl to, kad aš atsikeliu, aš atsimenu 9 valandą ryte. Aš žiūriu į telefoną ir messengerį. Apie 15 žinučių, kas atsitiko, kaip tėvėliai, kaip situacija Ukraina. Aš dar nieko nežinau, pas mane pamoka 10 valandą, man reikia ruoštis eiti į teatrą, eiti į darbą. Ir aš atidariau Facebooką ir matau, kad karas. Aš negalėjau patikėti. Čia neįmanoma. Man atrodo, kad aš gyvenu tai knygose arba Orwell, arba Kafkas. Ir mano tėčio iš karto pasakė, kad mes niekur nevažiuosim. Čia mūsų žemė, mes būsim čia ir mes, ko galim, tai padėsim visiems. Mama nenorėjo važiuoti niekur. Mama sako, ne, tai aš būsiu sėdėti namie, Charkove, čia mano namas, aš tik čia. Bet aš tada jau pradėjau verkti. Aš sakau, mamu, prašau, įsėskite į mašiną ir važiuokite į Lvovą, nes man tai bus ramiau, jeigu jūs norite, kad aš būtų sveika, tai aš labai jūs prašau, važiuokite. Ir tada mamo sako, kad gerai, mes važiuosim ir tai buvo vasario 24 diena, labai sunku kelio buvo, labai 3 dienos iki Lvovo. Balerinos tėčiui dar nėra 60. Išvykti iš karo neaukojamos tėvynės jis negali ir nenori. Mano tėčias yra ex-lakūnas, military aviator, ir sako, kad jeigu man reikia, jeigu ar būsiu mobilizuotas, tai aš eisiu į karą. Tai va, nu, čia vyriška pozicija ir aš suprantu. Ir aišku, kad mūsų psichologija atviršiai ir skiriasi nuo vyrų psichologija. Ir aš supratau, kad kiekvienas vyras turi būti savo šalyje ir kovoti. Pirmas kelias karo savaitės Olesija sako, nei mėgojusi, nei valgiusi. Net repetuoti negalėjo, jėgų nebuvo. O mintis sukos tik apie tai, kaip padėti tėvams ištrūkti iš karo. Ir aš atsimenu, ta nuotaika kita buvau. Nes prieš spektaklį tai visada stovi už kulisiuose, ten yra tokia tremola, yra toks excited, kad va, dabar aš eisiu į sceną, dabar vačiavo mano teritorija ir dabar bus, aš dabar būsiu kažkokio pasakoje. O tada aš tave už kulisio ir man buvau, negaliu pasakyti, kad neįdomu eiti į sceną. Man buvo taip. Čia mano darbas, čia aš turiu dabar išeiti, padaryti gerai savo darbus ir visko. Ir tada, pirmą dieną, kada buvau, kada Lietuvos teatre, Lietuvos nacionalinis operos ir baleto teatre, prieš kiekvieną spektaklį, prieš kiekvieną operą ir baletas, orkestras pradėjo gruoti Ukrainos gimnas. Ir aš atsimenu, aš stoviu tas indiškus make-upas, klausiau Ukrainos gimnas, nes supratau, kad aš dabar verkiu, o man eiti į sceną reikia. Paskui labai daug žmonių pasakė, kad Olesia, tas spektaklis buvo, mes
tave niekada, nu, prieš tai nematosi tokiame, tokiame nautojuke ir tada, nu, visi man pasakė, kad pas tave niekada dar ir nebus tokių spektaklių. Čia tik vieną kartą gyvenime gali būti va tos stiprios emocingumus, emocinių spektaklių. Baigusi Kievo baleto valstybinę akademiją, Olesija galėjo rinktis, kur važiuoti dirbti. Nusprendė likti sostinėje. Bet po 3 metų prisimena pajutusi, kad kone visas klasikinių baletų repertuaras jau įveiktas. Sušokti visi pagrindiniai vaidmenys. Buvo tas noras, kad aš norėčiau padaryti kažką naujo, aš norėčiau tobulėti, aš nenorėčiau sustoti. Buvo tas momentas, kurio aš supratau, kad aš stoviu vietą. Tuo metu mes buvo jau pažįstami su Kšištofu pastarė ir atsiminat, čia buvo balandžio mėnesį, man paskambino Kšištofas ir sako, kad Olesia, laba diena, o pas jūs repertuarė yra baletas Don Kichotas? Aš sako, taip, yra. Sako, Vilniuje po 10 dienų bus premjera Don Kichoto. Mums labai reikia balerinę. Ar jūs galite atvažiuoti pas mus? Aš sakau, taip, galiu. Ir jau kitą dieną aš buvau Vilniuje. Ir po premjeros Kšištofas pastaras pasakė, kad Olesia, gal jūs norite likti čia ir prisijungti prie Lunatop baleto trupės. Aš pasakiau, kad, žinote, aš nežinau, bet man atrodo, kad taip, aš noriu. Tačiau vos įsisukus karjerai Lietuvoje, prasidėjo pandemija ir teatro scenoje ilgam užgeso šviesos. Olesija neslepia išgyveno tikrą dramą. O aš negaliu gyventi be scenos, nes kol kas mano gyvenime nėra nieko svarbesnė nei baletas, scena ir mano šeima, viskas. Per pandemiją kiekvienam baleto šokėjui teatras davė po 2 kvadratinių metrų dydžio linoleumo gabalą, kad namuose treniruotųsi ant tokios pat grindų dangos kaip teatro klasėse. Pas mane buvo linoleumas, tai toks gabaliukas linoleumas. Ir aš supratau, nu gerai, jeigu aš neturiu galimybę dabar šokti scenoje, didelį sceną, man reikia tobulėti. Tada buvo karantinos tragedija. O dabar supratai, kad ta visai ne tragedija buvo. Tai buvo vienas iš laimingiausių metų gyvenime. Jo, ir tada buvo labai kitas jausmas, kai tu grįžai į sceną. Aš atsimenu, tai buvo wow efektas. Viena nuostabiausių patirčių po karantino Prima balerina vadina siūlymą šokti ant operos ir baleto teatro stogo. Tai buvo meninė padėka visiems medicinos darbuotojams sunkiai dirbusiems ir rizikavusiems sveikatą per pandemiją. O per visus gyvenimo Lietuvoje metus Olesija tikina, nė karto nesigailėjusi, kad savo karjeros kelyje pasirinko mūsų šalį. Jau labiau, kad Lietuvos baleto mokykla, pasak jos, turi savitą stilių ir tradiciją. Čia balerina rado tai, ko stokojo Kyjive. Man labai patinka, kad pas mus Lietuvos operos ir baleto teatras mums artistam labai padeda, kad mes galim dirbti ne tik klasikinose baletose. Nes aš atvirai pasakysiu jo, kad nėra nieko sunkiausia, kad šokti klasikinose baletose. Bet modernus, contemporary, neoklasika atidaro naujas patirtis, naujas durys tavo ir tu gali kitaip jausti savo kūną, tu gali kitaip papasakoti istoriją. Olesija neslepia, pirmieji gyvenimo metai Lietuvoje buvo sunkus. Viena toli nuo tėvų nemoka lietuviškai. Pritapti turbūt labiausiai padėjo užsispyrimas. Aš manau, kad šalyse, kurioje gyveni, kalbos mokėjimas, tai yra pareiga tau tai ir pareiga tau tai, kurie tave priėmė, jos kultūrai, jos tradicijomis. Ir man tai yra labai svarbu, man asmeniškai labai svarbu buvo išlaikyti tas Lietuvos kalbos egzaminas. Aš išlaikojau lietuvių kalbos egzaminas, lietuvių konstitucijos egzaminas. Ir aš supratau, kaip aš galiu padėkoti jums, kaip aš galiu padėkoti jums už pagalbos. Aš norėčiau jums padėkoti už supratingumą. Aš turiu kalbėti lietuviškai.
aš vis tiek darau labai daug klaidų, aš žinau ir aš žinau, kad nu, čia praktika yra, man reikia daug kalbėti ir aš žinau, kad žiūrovams, atsiprašau labai, bet bus labai sunku kažkaip mane suprasti, bet aš labai norėčiau kalbėti lietuviškai. Po truputį, žingsnį po žingsnio, aš supratau, kad čia yra mano draugės, čia yra brangus man žmonės, čia yra mano žiūrovais, publika ir aš norėčiau gyventi Lietuvai ir žinokit, man kartais paklausė ten, aš buvau Italijoje, jo aš turėjau spektaklis ir man paklausė ten, o kur tu dabar važiuosi? Aš sakau, nu namo važiuosi. A, tai Kijevo važiuosi? Ne, Vilniuje. Va toks buvo momentas pas mane, kad čia mano namas dabar. Lietuva Olesia dėkinga ir už didžiulę pagalbą karo niokojimai jos tėviniai. Stengiasi ir pati, ieškojo ir pirko pažįstamiems kariams apsauginės liemenės, siuntė frontų reikalingus daiktus. Net padėjo Kijevo baleto akademijos vaikams. Karas sustabdė jų mokslus, o pradedančiam baleto šokėjui tai reiškia galimos karjeros pabaiga. Draugė su nacionalinės Čiurlionio menų mokyklos baleto skyriaus vadovais jai pavyko atvežti Lietuvą mokytis kelias dešimt vaikų, būsimų baleto šokėjų. Žinau, kad buvo jiems sunku, bet paskui kažkaip labai gerai visi ir pradėjau mokytis, pradėjau lietuvių kalbą mokyti, tai aš labai džiugosiu, kad viskas gerai dabar. Pavyzdžiui, aš asmeniškai globuoju tris mergaitės ir žinau, kad bet ne tik tas tris mergaitės, o visi kiti ukrainiečiai gali man paskambinti ir pasakyti, kad Olesia, mums reikia to, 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 ar galina mums padėti, ar galima ateiti į spektaklį tavo pasižiūrėti, tai man labai malonu. Tai dabar kažkaip aš žinau ramiau ir aš žinau, ką man reikia daryti. Man atrodo, kad ne viena šalis Europoje taip nepadeda kaip Lietuva. Iki ašarų visada, kaip visi sako, už jūsų ir mūsų laisvę. Graudina tik mintys apie tėvų namus Charkive, kur jie gyveno iki karo. Mano tėvais gyveno ten rajone Saltivka. Čia ten vis, ten, nu, nėra dabar vietoje, kur galima gyventi. Pas mus būt ten yra sena. Yra sena, yra ten mano kambarė, aš atsimenu, nu, kaip kaimynės mums pasakė. O iš kitos pusės ten nėra tėčio, ten, kur tėčio su mama kambarė buvo ir ten, kur svetainė buvo, ten nėra balkono, nėra lango ir nėra ten, nu, ten senos. Nu, lėlė namučio dabar toks. Tai reikia bus važiuoti, tėčio jau skambina, sako, taip, viskas važiuosiu, reikia atsistatyti būtą, reikia viskas. Aš sakau, ne, prašau, nevažiuok dabar. Prašau. Tik dėl manęs, dėl manęs. Ir tai aš sako, nu gerai, dėl tavęs nevažiuosiu, bet vis tiek vasarą reikia važiuoti, reikia ten mano būtas. Va. Bet pozityvas yra, pas tėčių, pas mamą yra. Tai sako, nu, bergali bus, būtinai bus. Mes nežinom kada, bet bus. Mes čia mūsų šalia mūsų žemė, mūsų žemės ir mes turim čia gyventi. Pasak Olesios, karas perdėliojo ir jos gyvenimo prioritetus. Jeigu pas mane prioritetas buvo karjera, dabar aš supratau, kad ne, prioritetas yra tai tavo pozicija. Tavo pozicija kaip žmogus, tavo pozicija kaip, nes aš esu ukrainietė. Ir aš visada būsiu ukrainietė. Ir supratau, kad mes turim būti stiprus. Mes lauksim tą pergalės. Ir aš žinau, kad bus, nes tiesa su mumis. Ir dabar supratau, kad nėra nieko svarbiausio, kad tik, nu, norisi, kad taikos, kad tavo šeima būtų, tavo mylimiausio žmogus, visi būtų saugi. Tai dabar aš žinau, kad man reikia dirbti. Svarbiausia nesustot, dirbti ir
padėti savo tautiečiams. Nuo karo pradžios balerina Ukrainoje nebuvo, bet netrukus visgi žada susitikti su artimaisiais, aplankyti Kievo operos ir baleto teatrą, kuriame tiek šokta. Ir gal bus proga ir tikiuosi, kad Kyivo nacionalinis operos ir baleto teatre, gal balandžio, yra tokia idėja dabar atvažiuoti ir norėčiau šokti ten vienas iš ukrainiečių baletų Lilėje pagal Tarasą Ševčenką. Čia buvo mano svajonė, aš niekada nešokau ir aš galvoju, kad dabar aš noriu. Bet mes nežinom, kaip bus. Bet jei aš turėsiu šitą galimybę sušokti Lilėje, tai man bus dovana. Prieš karas buvo svajonė, kad oi, aš tai Karmen norėčiau sušokti. Dar kažką tai norėčiau, dar kažkur pavažiuoti, pakeliauti norėčiau, dar kažką padaryti. O dabar tik norisi, kad baigtųsi karas, o paskui mes pagalvojam apie svajones. Esu vienturtė, nuo mažens svajojusi apie didelę šeimą, pripažįsta tris vaikus auginanti Viktorija Macijauskienė. Vos susilaukusi pirmagimio, jį pajuto sveikata, negeležinė. Nors tuo metu gyveno Floridoje, prie vandenyno, sako, turėjau idealias sąlygas, bet jaučiausi be jėgų. Nerimas nuvedė pas gydytojus ir Viktorija sužinojo apie skydliaukės sutrikimus. Tai paskatino ieškoti ne vaistų, bet žinių. Šiandienai turi New Yorko integruotos mitybos instituto sveikatos mentoriaus diplomą ir sako, žinau, ką reiškia priaugti kilogramų, paskui laikytis dietos ir dar žinau, kur koks kelias veda. Vaikystės svajonės Viktorijai visai nesisėjo su mentoriste ir dar sveikatos ryties, tačiau apie asmeninį gyvenimą prisimena pofantazuodavusi dažnai. Apie didelę šeimą tikrai svajojau, bet čia nenostabu yra, nes aš esu vienturtė, vienas vaikas šeimoje. Ir visą laiką buvo toks momentas ar draugių, ar klasiokų šeimas, kai stebėdavau. Man atrodo, kaip yra smagu, kad jiems yra su kom pasipykti, su kom pasilinksminti, kam pasidalinti, kartais ko tėvams nenoriu pasakyti. Ir mano atveju aš mačiau tos gražius pavyzdžius tarp brolių, seserų, tarp seserų ir seserų. Ir toks buvo tikras kumštis šeimoje. Tai visą laiką, dėl to, kaip ir stipriai neliūdėjau, tiesiog galvoju, jau tikrai, kai aš užaugsiu pati, turėsiu daugiau negu vieną vaiką. Galvoje šiaip tai buvo apie du, bet likimas man padovanojo tris. Aš esu ta, kuris svajoja. Ir mano sąraše yra daug dalykų, kurie iš tikrųjų pildosi per gyvenimą. Aš jau pajutau tokį negi džiaugsmą ir jeigu kažkas nepaeina taip, kaip iš tikrųjų buvau ir nusimanęs arba svajojau, likti kažkoks keistas dalykas. Nesiskaito. Viktorija nenumanė, kurio gyvenimo keliu pasuks, tačiau beprotiškai troško rasti sritį teiksančią didžiulį malonumą. Šiandieną mylimą veiklą įtikina jau radusi, tik negalvoja, kad į sveiką gyvenseną taip stipriai panirs sutrikus sveikatai. Taip atsitiko, kad matyt neštumas man išprovokavo, nes tai vis tiek organizmas patiria šoką, kaip bebūtų, skydliaukės hipotirozė. Ir tas paskui skydliaukė išsiderinę, netrukus dar kiti dalykai paskui ryšasi ir hormonai išsibalansavo. Sutrikus skydliaukės veiklai gydytojo verdiktas buvo aiškus – reikia vartoti hormoninius vaistus. Kurį laiką moteris taip ir darė, tačiau gerai nesijautė. Geriau, žinokit, kažkurį tai laiką ir paskui supratau, kad aš per jauna, kad visą gyvenimą. Aš nenoriu, kad mano organizmas priprastų. Norėčiau, kad pati kažkokiais būdus iškurčiau jį ir jis galėtų funkcionuoti taip, kaip tinkamas. Tai buvo etapas, kai geriau vaistus, bet palaipsniui, aš turėjau galimybę jų atsisakyti. Ir šią dieną nevartoju. Viktorija Sakovo supratusi, kad yra natūralesnių būdų savo padėti, po truputį ėmė keisti gyvenimo įpročius, pirmiausia – mytybą. Iš valgiaraščio moteris išbraukė daugybę kasdien vartojamų produktų. Tai kiaušinio atsisakiau, pieno produktų, glitimo, bet čia nėra, kad aš rekomenduoju kažkam, tik pasakoju savo istoriją. Perdirtus produktus, didžiąją dalį pašalinu visiškai, perėjau ant daug natūralesnio to tikrojo maisto. Tai čia vienas iš tų dalykų, taipogi jie tam tikrai papildai vienu momentu. Tam, kad organizmas kol jis atsistatys, jam reikėtų truputėlį ir pagalbos iš išorės, bet natūraliais būdais. Irgi fizinį aktyvumą truputėlį pakoregavau, nes buvo šiek tiek sistema netinkama man.
tai buvo toksai, buvau pamėgus tuo metu tokias aukšto intensyvumo treniruotės, bet kai tu nori subalansuoti hormonus, kai tu nori atstatyti skydliaukės veiklą, tu turėtum aukoti, tu turėtum labai labai tausoti savo resursus. Viktorijai buvo aišku, per naktį stebuklas neįvyks. Teks įdėti ir nemažai pastangų, bei gyvenseną pakeisti visam laikui. Tai yra kelias ir tai yra tikriausiai jau ne pasišventimas, ne, bet čia sąmoningas supratimas, kad tu esi atsakingas už savo sveikatą ir tuomet seka ir visiškai kiti tavo pasirinkimai. Ir aš tą suvokiau. Galiausiai po 2-3 mėnesių pradėjau jausti absoliučiai pasikeitusią savo organizmo būklę, nes mūsų organizmas yra labai protingas, jis duoda visus signalus, pas mane skydliaukės hipofunkcija buvo išreikšta labai nemaloniais simptomais, genetiniai ryškiais. Tai buvo ir smarkus plaukų slinkimas, ir didžiulis nuovargio jausmas, ir viskas, kas yra, jeigu skaitytumėt, kokia simptomatika. Vienai daliai tai yra tik tai dalis simptomų, pas mane beveik buvo viskas. Tai kaip tu pradedi jausti, kad aha, šitas simptomas atkrenta, tu suvoki, kad tai veikia ir tai neveikia kažkokia tai stebuklinga piliulė ar auksinis kažkoks tai buvo ten maisto produktas, kurį tu suvalgai ir tau padeda. Ne, tai yra visgi ta gale tavo kasdienos veiksmų. Sveikatos sutrikimus Viktorija sako pajutusi gyvendama su šeima saulėtoje Floridoje. Tada ir suprato, kad puikus klimatas, pasivaikščiojimai vandenyno pakrantę bei gyvenimas be rūpesčių geros sveikatos dar negarantuoja. Nuostabiai gyvenam, iš tikrųjų taip prie pat vandenyno viskas nuostabu. Ir auginom vaikučius ir turėjom savo veiklos ir nuostabų draugų ratą, viskas buvo puikiai. Taip, tai iš tikrųjų gyveno mes tikrai tokį gyvenimą, kur atrodytų tas lygos ir nėra iš kurių atsirasti. Bet kaip minėjau, apskritai, jeigu kalbant apie skydliaukę ar ne, tai jos atsiradimo priežasčių yra labai daug. Tikrai. Ir mano atveju, aš taip manau visų pirma matyti, skydliaukė yra kaip termostatas. Jeigu šiaip kažkas organizme šiek tiek išsiderina, tai gali būti ir maistinių medžiagų trūkumas kažkurį tai laiką, tai skydliaukė netrunka sureaguoti. Taip, jinai būna dažnai ir atsistato, bet tarkim, kai tu turi 2 pametinukus, vis tiek nori, nenori, ir maitinimas, ir nemiegos naktis, tai kad ir kokios sąlygos gyvenime bebūtų, vis tiek organizmas labai daug resursų atiduoda, nu, motinystė nereikalauja tų resursų. Tai kažkur kažko nedavalgiau, kažkur, matyti, sukaupiau tų nemiegos naktų, nėštumas lygiai taip pat irgi padaro savo, vis tiek tai yra persvarstymas ir hormonų ir visko, ir gavau tą, ką gavau. Visgi iš gyvenimo Floridoje Viktorija saugo ir gausybę gražių bei brangių prisiminimų. Tikina, tenykštis gyvensenos gėri pritaikė savo ir šeimos galimybėms. Man dabar atrodo, kaip seniai tai buvo, nes mes visą tą laiką pragyvenom, pražemuojom tuomet, kai vaikams nereikėjo į pirmą klasę. Toks buvo ir sumanimas iš esmės, kol mes esam nepririšti prie mokyklos, mes leidom savo žemuoti užsienį. Tai ir tas gyvenimas buvo toks floridiškas. Tikrai išnaudojom tas oro sąlygas ir tą visą ir klimatą, ir daug labai keliavom aplinkui. Ir, nu, žinoma, tas oras labai dėkingas, tai tu ką bekalbėtų. Taip, tai mums labai buvo priširdies tas laikas ir tą miestą, tą vietovę visą pažįstam kaip ir savo kraštą. Ten kiekviena kur kavinukė vietinė, kiekviena parduotuvytė, netgi, sakau, iki detalių. Tai labai daug, taip, vaikščiodavom, gamtoje laiko leisdavom, pležė, sakau, turėjome draugų ratą labai šaunų, pažinimo darydavom aplink, važinėdavom. Va, toksai vadinamas, gal iš dalies buvo slow time, slow life tuo momentu, vat, kai buvo čia tas nuo lapkričio iki, sakykime, balandžio mėnesio, tai jungdavom tokį, kaip vadinasi, snowbirds yra vadinamas toksai, kurie išskrenda šiek tiek pabūti, kur šilta, tai smagu. Macijauskų šeima džiaugiasi galimybę žiemą valgyti daug šviežių vaisių bei daržovių. Floridoje tam buvo visos sąlygos, pasakojo Viktorija. Beje, sveikai maitintis, ieškoti natūralesnių produktų rūpėjo ne tik tai jai, bet ir vyrui Arvidui. Vyras ypatingai irgi turi suvokimą apie maistą, apie tai, ką maistas suteikia kūnui ir panašiai. Netgi gal kartais aš pamastu, kad jis gal pirmas buvo, kuris
visą laiką propaguodavo tą tikrą maistą, neperdirbtą, va, tikrai, jeigu ten žuvis, tai iš kur jinai, kokia jinai, nu, kokios rūšys, ten jisai jam ir gaminti patinka, bet jis ir labai domisi maisto kokybę. Ir taip visada iš tikrųjų buvo. Tai nepasakyčiau, kad tik aš apsiperku, ne, jam tai didžiulis malonumas irgi, nuo širdžiai, jam labai patinka, jisai atrenka produktus, aš net kartais šalia nestoviu. Tačiau namuose prie puodų jau jie stovė būdu. Viktorija tikina, maisto gaminimas vyra džiugina ne kiek nemažiau nei ją, tik skiriasi judvėjų ruošiami patiekalai. Aš gaminu dažniausiai tik kažkokius ten sveikuoliškus, jeigu kažkokius saldumynus, tai būtinai nei miltų neįdėsiu, nei cukraus neįdėsiu. Aš nesakau, kad aš visai to nevalgau, tikrai ir svečius nuėjau suvalgau normalių desertų ir kažkokiam tai restorane užsisakau, bet jeigu aš gaminu namie, aš nededu tų produktų, kurie man netarnauja arba mano šeimai. Kol vaikai buvo visai maži, daugiausia laiko Viktorija skiria šeimai. Tačiau jiems paaugėjus, jis dažniau susimastydavo apie tolesnį savo kelią. Kadangi buvo įsigilinęs į sveikos gyvensenos temą, dar ir draugų paraginta suprato, ko labiausiai nori. Tada rimtai ir nėrė į holistinės medicinos mokslus. Tai ir aš iš karto, kaip sakoma, ir čipau tą jauti už ragų, viską susižinau, jeigu aš jau kažko noriu, tai jau ir nuodugniai iškapstau, viską pasigilinu, ar tai tikrai man tinka, ir taip gavosi, kad taip, aš įstojau tada į New Yorko integracinės mitybos institutą, tai buvo pirmas mano žingsniukas. Tada pradėjau ten studijuoti, gilintis, supratau, aha, gerai, šitas, tai aš suprantu, aš praeisiu, bet man trūksta dar, aš noriu giliau. Ir paraleliai pradėjau ieškoti dar kitų studijų ir vienu metu trijose vietose studijavau, man laikas, tuo metu laiko sąlygos buvo, aš tą ir išnaudojau su kaupu. Bet tai nereiškia, kad mano mokslai pasibaigė. Aš tiesiog tam keli tikriausiai būsiu visą likusį gyvenimą, nes nu, aš degu to noru tobulėti. Šiandien jau sertifikuota holistinės medicinos ir integruotos sveikatos specialistė tikina, nors sveikos gyvensenos tema neišsemiama, pagrindiniai žingsniai tėra keli. Jie nesudėtingi, bet čia laikiniam žmogui dėja įveikiami nelengvai. Vien pradėkim nuo to, kad skirt laiką miegui, nes mano laikotarpis dabartinis toks, kad šiek tiek jo trūksta, todėl kad prisimiau truputėlį per daug darbų, bet aš žinau, kad tai yra laikina ir aš jau nusimačius, kiek tai dar gali trūkti, o paskui viskas, aš žinau, kaip jau atsistatyti ir kaip viskas sugražinti savo vietas. Bet jau vien, kai žmogus pradeda kreipdėmėsi į miego svarbą, jau gali už to rutuliotis daug kitų pokyčių. Tai ir tavo mitybos pasirinkimai bus visai kitokie, nes kai tu išsimiegojas, pas tave kitaip reaguoja ir kortizolis, ir apskritai nervinė sistema kitaip absoliučiai reaguoja į dalykus. Viktorija atkreipia dėmesį, kiek daug sveikos gyvensenos tiesų esame girdėję, bet ne visos žinios yra teisingos. Neslep ir pati pridariusi daugybę klaidų. Viena jų, galvodama, kad turiu ant svorio, laikiausi alinančių dietų, nors to daryti visiškai nereikėjo. Priauktų kilogramų pasirodo nebuvo. Tie kilogramai buvo mano galvoje. Tai aš tą jau supratau vėliau, bet to momentu man atrodė. Tai buvo po dviejų vaikų gimimo ir tikrai viskas buvo tvarkoj. Bet aš kažkaip susidariau savo idealą, kokią norėčiau siekti. Ir tam idealui pasiekti kažkaip pritaikiu nelabai tinkamus metodus. Tai neteisingai taikiu ir protarpinį badavimą, kuris mane truputį sukuoja tokio emocinio valgymo ritmą, nes kai tu stipriai peralgsti ir tai trunka ne viena diena, o tai jau sistemingai toks eina ribojamas ir kalorijų, tiesiog paskui sulūžti. Čia yra normalus organizmo atsakas. Ir po to sekia kaltės jausmas, po kaltės jausmo vėl ribojamas maiste. Lietuviškai gal jis skamba kaip persivalgymo, badavimo ciklas, gal taip, tai buvo toks metas. Ir matyt, aš galvoju, dieve, dėl tokio kvailo dalyko, aš prisimenu, kad aš jaučiausi pati nelaimingiausia. Supratusi, kad taip ilgiau jaustis nenori, Viktorija ėmė ieškoti informacijos, kas galėtų jai padėti. Pasigilinau, kas tai yra, pasirodė labai daug moterų turi šitą problemą, lygiai taip pat. Ir išėjau iš to paprasčiausiai irgi, bet tai buvo sąmoningi žingsniai, imant informaciją iš šaltinių. Ir nieko ten per daug ypatingo. Reikėjo tiesiog pakreiptą mąstymą, svarstyklės išmesti, pradėti normaliai maitintis, neribot kalorijos, o stengtis galvoti apie tą maistą, žiūri maistą, negalvoja, kad čia kalorijos, o galvoja, kokios maistinės medžiagos, ką jis man duos,
kaip papildys mano organizmą, kokius vitaminus, mineralus aš gausiu iš jo. Ir kai tavo organizmą ląstelės pačios nebadauja, tai va tada mes būnam ir geriausios formos, geriausios energijos ir savijautos ir viskas sustoja vietas. Ne vieną svarbų dalyką per patirtį atradusi mentorė teigia, rūpintis sveikata yra svarbu, tačiau kulto iš to daryti nereikėtų. Nors dabar kraštutinumų galybė, Viktorija tai pamatė dar gyvendama Floridoje. Ta vieta, kur mes gyvename, tai buvo absoliutus tas wellness kultas, tas sveikatingumo, antisenėjimo, tokio tikrai optimalios sveikatos kultas, bet nebūtent, kai tu jaunas esi, nes Floridoje labai daug žmonių, kurie pagyvenusiam amžiuje, bet gali sau leisti jau mėgautis to gyvenimu. Tai tikrai būdavo tokių kuriozinių, įdomių situacijų, kai tu pamatai merginą gražią bėgančią pakrantę, jinai atsisuka į tave, tu negi labai nustembi, nes jai pasirodo virš 70 gerokai. Tai mūsų vietoje buvo toks gal kultas ir kūno, ir tos sveikos gyvensenos. Tai matyt, tada kažkaip pat ir atsitiko taip, kad pradėjau siekti likti geresnės savo kažkokios formos, įsivaizdavau, kad galėčiau galbūt dar geriau. Bet tuomet nebuvo žinių, kaip pasiekti. Ir nebūtinai galbūt reikėjo to pasiekti. Netrukus grįžtame į temą, dabar anonsų laikas. Aš labai mėgstu naudoti kūno šepetį, nes man tai, vat, daug įvairiausių gerų savybių, bet mane pažadina, mano kūno pažadina šitas ritualas. Taipogi kontrastinis dušas kiekvieną rytą. Taip, ir teisingi pusryčiai. Tai jau rytas šitas mano beveik nejudinamas. Tris vaikus, iš kurių mažiausiam vos treji auginanti Viktorija neslepia. Šių dienų iššūkį suderinti šeimą, karjerą ir asmeninius troškimus. Tai irgi kelia stresą, tačiau moteris teigia, radusi būdų nusiraminti. Manau, kad didžiausias patarimas tikriausiai tai būtų nepamiršti savęs. Nepamiršti savęs skamba labai banaliai, daug kur mes tą girdėjom, bet aš labai vis tiek kviečiu į tą atkreipti dėmesį, nes čia yra pagrindinis dalykas, kuris ir klos pamatą jūsų sveikatai, jūsų santykiams su vaikais, su vyru, kol neatsigręšite save iš tikrųjų, viskas su laiku aplinku gali pradėti birėti. Tai tą laiką sau reikia kažkokiu tai būdu dienoje išskirti. Tai nebūtinai turi būti masažai, ten, nežinau, kažkas tokio, ką mes įsivizduom, kad dauguma pasakys, aš neturiu laiko. Ne, tai vat negi tie patys kvepavimo pratimai, diafragminio 2 minutės, atsikel šiek tiek anksčiau, galbūt mitybą apgalvoti iš vakaro, galbūt kažkokį minimalų dienos planą, tarkim, jeigu apie vaikus kalbant, kai kartais tas planas vis laik subyra, bet minimalus planas jis vis tiek įneša ramybę. Jeigu aš matau, kad reikia susinervinti, aš pagalvoju, okei, čia dabar šitas momentas po 10 minučių, arba ten po valandos, aš jau nepagalvosiu, kad čia tuo momentu čia viskas griūna, čia tai viskas baisu. Aš taip susikaupiu ir truputėlį viduje atsitraukiu nuo savęs. Atrodo, kad siela atsiskiria nuo kūno, nes pagauna tą momentą čia ir dabar, ir kad tai yra laikina, ir kad greitai to nebebus. Vis tik nustos kažkada rėktas vaikas, nu, praeis tas chaosėlis. Toną, kurio kalba Viktorija, pavadintume ramiu, tačiau jį pripažįsta, nesanti labai nuolanki. Sako, namuose su vyru ir karštai pasiginčiame ir kiekvienas pakovojame už savo tiesas. Tai aš esu ne iš tų, vat, kaip sako, išmintinga moteris turi nutylėti, turi ten kažkaip susitaikyti. Nesu aš už tų, nesu konfliktiška, bet jau kažkas man nepatinka, nu netylėsiu. Ir visais būdais tenksiuosi kažkaip parodyti. Ir negražiai, negalima sakyti negražiai, bet aš realiai nesitaikysiu prie situacijos, kuri manęs netenkina. Ir išsikovosiu tą, kad jaušiuosi vėl gerai ir jaušiuosi išgirsta. Tai tokį turiu brožą, taip. Dar Viktorija turi ir savų kasdienių ritualų, kuriais pasimėgauti randa laiko raugindama 3 vaikus. Sako, ritualai trumpi, bet veiksmingi. Aš labai mėgstu naudoti kūno šepetį, nes man tai, vat, daug įvairiausių gerų savybių, bet mane pažadina, mano kūno pažadina šitas ritualas. Taipogi kontrastinis dušas kiekvieną rytą. Taip, ir teisingi pusryčiai. Tai jau rytas šitas mano beveik nejudinamas. Teisingi pusryčiai, didžioja dalis laiko aš plakuosi kokteilį savo tokį iš produktų, kuriuos pati susidėlioju, žinau, ko man reikia. Būna ir košės, būna ir omletai kartais, bet tai tie, kurie maistingi ir kurie man labai skanus, nes man skonis pridoda irgi malonumo, atsipalaidavimo, man gera. Tiesiog, vat, dienos metu, kai kažkokie tai įtam buvo,
įtampa buvo sugrįžti į save su kvepavimu. Tai išmanau kelis metodus, kaip reikėtų teisingai tai atlikti. Jų yra tikrai daugiau, bet aš pritaikiu savo 2-3 skirtingus. Tačiau po visą ko pasakyto, anot pašnekovės labai svarbu nesipykti su savimi, ypač dėl mitybos. Holistiko šalininkė tiki, lengviau sustarti pavyks, jei viską darysime be prievartos. Tai yra skirtumas, kai tu atsisakai kažko iš maisto produktų, kur tiesiog tau liepia atsisakyti, bet tu neįsigilinęs dėl ko. Tai mano atveju beveik viskas, ko aš atsisakiau, tai tarkim pienas, glitimas, cukrus, bet tai yra apie 80%. Aš 20% vis tiek esu pasilikusi savo kažkokiam tai akimirkom. Bet kai tas eina per sąmoningumą, per suvokimą, dėl ko tu tą atsisakėjai, to atsisakėjai, visai kitas klausimas tada. Ir visai kita situacija. Tu tada nesi nuskraustas, tu paprasčiausiai žinai, kad taip tu padedi savo organizmui. Ir mano visi atsisakymai, kažkokie, kur iš šono atrodytų, kad aš save riboju, tai tikrai nėra ribojimas, tai man atrodo, kad tai rūpestis savimi. Bet aš taip rūpinu savim. Tiek pažinčių šį vakarą, kitą šeštadienį naujos istorijos ir gyvensenos niuansai. Visas mūsų laidas patogiu metu galite rasti mediatekoje. Tuo tarpu gero ir taikaus vakaro su LRT. Dabar žinios. Būkite sveiki ir saugūs kasdieną ir visados.